Tai ką, judam toliau. Šnekėjome labai daug pirmoje dalyje apie pasiruošimą, tad jeigu jos nematėte, nežiūrėkite, eikite tolyn ir pasižiūrėkite tą epizodą. Bet dalinausi tikrai labai daug punktų, kas yra svarbu, ar bent jau kas buvo man svarbu, rengianti šitai kelioniai didžiajai projektukui ir kas, manau, yra automatiškai svarbu pasižiūrėti keliaujant, nes tie dalykai nėra kažkoks paprastas išmislas, tai yra dalykai, kurie netgi gali apsaugoti, sukelti mažiau nemalonumų ir padėti suprasti, ko tikrai norime, ar ne? Bet eikiname į antrą epizodą, net nesitikėjau, kad tiek prišnekėsiu, tai kelias temas reikia nešti ir čia. Ir tikiuosi šitas epizodas irgi nesigaus belė kokio ilgumo. Bet manau, kad tikrai visi šitie punktai minimi yra svarbus. Tai labai noriu su jumis į juos labiau atsižvelgti. Judam. Kažkokia nepatogi šitą lovą. Tai va, pradžioje dariau su jumis pradėti šnekant apie baimių įvardyjimą. Baimių. Bet galvojant apie tai ir darant užrašus apie tai, apie ką noriu šnekėti, supratau, kad tam reikia visapusiškai naujo epizodo, nes tai yra labai didelė ir gili tema ir tai gali paliesti labai daug dalykų. Ir nenoriu jos nei biškį sutrumpinti. Tai turėsime kitą epizodą apie šitą malonumą, apie tai, kokios baimės iškilo man tai darant, kokios baimės apskritai gali iškilti, keliaujant, darant tokius ilgesnius projektus ir galbūt netgi trumpesnius. Bet pagvildensime kitur, o dabar judame į labai tokią seksualią temą finansai. Taip. Žinau, kad tai nėra maloniausia tema, bet jeigu esame labai atviri ir nesame naivus, tai atlikti šią kelionę ir projektą reikia finansų. Ir visada aš sakau, kad pinigai yra neutralus dalykas, tai nėra nei pozityvus, nei negatyvus. Pinigų reikia ir, žinoma, priklauso, kaip norime keliauti. Galbūt mūsų norai netitinka mūsų finansų. Bet jeigu norime neturėti daug galvos skausmo ir nemegoti po tiltais, tai taip, kad reikia paskaičiuoti truputėlį ir niekur nepabėgsime. Aš pati savo finansus seku mažumą kiekvieną mėnesį, kartais biškį nukrypstame, bet tai nėra man nauja tema, tad galbūt šiek tiek buvo ir lengviau tai daryti, bet aš dariausi savo kelionės finansų lentelę apie tai, kiek maksimum noriu išleisti pinigų kiekvieną mėnesį. Ir kodėl tai patariu pasidaryti? Patariu tai pasidaryti, jeigu norite kažkiek susitaupyti, jeigu norite keliauti praktiškai ir jeigu, žinoma, neturite begalės finansinių sumų, nes keliaujant kartais labai galima greitai įsileisti, net nepagalvojus apie tai ir kartais atrodo, kad viskas kainuoja labai mažai, bet kai viskas sudedame, gali gautis ir atrodyti kažkaip kitaip. Tai va, apie finansiukus yra tai, kad nors nenorime, labai yra linksma, tai tiesiog nelinksma, bet tai pasiskaičiuoti. Apie maistą, apie gyvenimo vietą, bet ne tik tai apie pramogas ar ne, apie tai, jeigu norėsime labiau pakeliauti kitur ar nueiti į tas spa vieteles, netgi tokie paprasti dalykai kaip ar ne telefonas ir internetas, visa tai įeina į finansų pusę. Ir ką aš dariau, bent jau susirašiau visas tas finansinės temas kaip atskiras ir suskaičiavau tai mėnesiui ir savaitai. Tai kiek noriu išleisti savaitę tenais, kiek noriu išleisti mėnesiui ir skirtingos ar ne, skirtingos, tai kaip aš sakau, dėžės, maistui tiek, spa tiek ir panašiai. Ir nuo to tikrai tai padėjo man labiau suprasti ir pasižiūrėti, kiek viskas netgi kainuoja tose vietose, kiek keliauju. Tai tame irgi buvo šiek tiek paieškos,
bet aš mažumai jau žinojau bent jau kiek yra mano maksimumas. Ir manau, tai yra svarbiausia - nusistatyti, koks yra mūsų maksimumas, kad jo neviršytume. Ir ką aš darysiu, kiekvieną savaitę jį pasitikrinsiu. Jeigu aš jo neviršiau, galbūt tą likusią sumą galėsiu dėti kitą savaitę, arba tiesiog tą sumą dėti į ar ne savings accountą, kur galėsiu ją investuoti. Taip? Tai linkiu ir jums tai pasidaryti. Žiūriu savo užrašiukus, ar viską paminėjau. Manau taip, daugiau nelabai yra ką čia šnekėti. Ir visą tai dariau irgi iš tikrųjų Notion. Tai easy peasy. Kitas labai svarbus dalykėlis yra susitvarkyti plaukus. Ne, iš tikrųjų saugumas. Ir čia labai rimtai, bet būtinai, žiūrint šalia, žiūrint vietas, kur būsite, žiūrint netgi regionus, kur būsite, pasižiūrėkite, koks tai yra saugumas ir atlikite tai daug paieškos, nes skirtingose vietose rasti skirtingą informaciją. Ir pasižiūrėkite tikrai ir jeigu galite tai apeiti, nes galbūt toje šalyje yra tam tikri konfliktai, tiesiog pasirinkite kitą vietą. Vis dėlto saugumas yra svarbus ir ypač man kaip moteriai reikėjo žiūrėti ne tik įprasto saugumo, ką ir taip dariau, bet ir saugumo moteriai keliaujant vienai. Ir manau, apie tai yra labai daug temų, būtent dėl to dauguma moterų nekeliauja vienos, nes mes kaip moteris nesijaučiame saugiai kiekvieną dieną, būkime labai atviri tą tematiką. Tiesiog tokie dalykai, apie kurias moteris pereina ir diskutuoja, yra tikrai labai nemalonus, bet tuo pačiu noriu pasakyti, kad kartu ir turime nebijoti visko, kitaip ir gyvensime ir nieko nepamatysime, ar ne? Bet vis tiek reikia tai priimti, tas saugumo tematikas kaip svarbų dalyką, nuo to nebėgti, pasiruošti tam, kaip moteris, pavyzdžiui, aš žinau, kad kai kur negalėsiu būti ar ne labai vakarais, arba tiesiog stengsiuosi neiti tam tikras vietas, arba turėti šalimais kažkokie, yra netgi tie, taip sakant, saugumo mygtukai, kurie klykia. Ir netgi vežiosiuos iš tikrųjų vestuvinį žiedą kartu su savimi, nors aš esu single pringle, bet manau, visi tie dalykai yra mums skirti, kad mes nusiramintume, ar ne? Ir tikrai tai yra svarbu apžiūrėti iki galo. Tai va. Ir manau, į saugumą dar labai įeina draudimas. Negalvokime, kad nieko nebus. Manau, aišku, tai galvot, kad nieko nebus, ar ne? Bet tuo pačiu incidentai gali atsitikti netgi ne dėl mūsų, bet galbūt kažkas netyčia ar užvažiuos, ar tiesiog nukrisime. Nenoriu negatyviai galvoti, bet manau, ilgesniai kelioniai, bent tokiai kaip aš esu pasiruošusi, aš pilnai suprantu, kad gali vykti daug dalykų. Keliausiu irgi tokia šalis, kur taip sunku jums nesakyti, kur gali būti tam tikrų apsinuodijimų savotiškų. Ir dėl to yra labai svarbu susižiūrėti su savo draudimu, ar jūsų draudimas padės jums ar ne. Aš imsiu Genki draudimą, kuris yra skirtas nuomot gyventojams ir jisai tinka keliaujant šiek tiek mažiau nei metai. Kaimynai su motocikliukais grįžo. Ir kas draudimas irgi reikia, taip, čia ta pati tematika. Ir tas Genki draudimas tikrai labai padeda keliaujant tarp skirtingų šalių, nes dauguma draudimų turi tik tai šaliai skirtų ar ne ribų. Tai labai linkiu pasižiūrėti tai, nepagailėti pinigėlių tam. Manau, Genki tenais mokėsiu kažkur apie 70 eurų ar iki 100, kad ir 100 kiekvieną mėnesį. Bet žinau, kad jeigu kažkas atsitiks, jie pilnai padės. Ir galiu ramia galva tiesiog važiuoti, žinant, kad man nereikia apie tai panikuoti. O dabar pašnekėkime apie aprangą. Nežinau, ar girdisi, taip sakant, garsukai visokie motociklininkų, bet po to, jeigu ką apkarpysime.
Bir. Man tikrai patinka ramuma. Bet negalime pabėgti irgi nuo viso šito, kas yra labai normalu. Tik aišku, įrašant norėtųsi tylos, bet gyvename tokiame pasaulyje, kuriame negalime daug ko kontroliuoti. Ir yra kaip yra. Bet pašnekėkime apie aprangėlę ir kaip svarbu tas praktiškumas keliaujant ilgesnį laiką. Tai aš turėsiu viską susidėti į vieną lagaminą, ar ne? Ir manau, aprangai, jos paieškai praleidau tikrai daugiausia laiko, kadangi norisi būti su rūbais, kurie man bus ne tik malonus, bet ir kurie bus praktiški. Tad į ką atsižvelgiau labiausiai, tai minimalizmą, manau, tai didžiausia sąmoningumo dalis, žiūrint į savo aprangą keliaujant, bet taipogi ir pagalvoju apie tai, ką būtent darysiu. Atsiprašau, kad čia visą nosį kasausi, bet labai kutena. Ir labai svarbu atsižvelgti, ką ar neveiksime, netgi kokių batų reikia, bet tiesiog pas mane su ta vienu lagaminuku, kuris bus 55 litrai, nėra labai daug, neimsiu labai didelio lagamino, bet noriu viską sutalpinti. Ir kas man buvo aktualu talpinant, tai yra tai, kad rūbai dėrėtų vienas su kitu, ar ne? Ir kad ir batai dėrėtų, nes keli batai bus. Tai pasiemi vienus sportbatukus ir to yra gana, tada pasiemi paplūdimo batelius ir vienas basankės ir viskas. Kelionė tuo baigėsi, tai visi tie dalykai turi dėrėti prie beveik visų rūbų. Ir galbūt tai skamba netgi juokingai, bet tai sukels irgi tiesiog tokio savotiško gal net ir malonumo, ar ne, nes nori ir kartu apsirengti belia kaip, nors galbūt kitiems žmonėms ir tinka, bet tiesiog tada nereikės pirkinėti visokių bliskučių belia kiek, nors manau, kad momentais tai padarysime, bet man patinka turėti bent jau basicus, kad nereiktų niekur lakstyti. Tai su apranga tai yra gana svarbu, ypač, manau, jeigu keliaujate trumpesnį laiką, tai nebus taip svarbu, keliaujant šiek tiek ilgesnį, pradedi labiau apie tai galvoti. Ir vienas dalykas, kodėl tai svarbu būtent irgi dėl patogumo, kad keliaujant niekas ar ne nesirieštų, neskaudėtų, nenutrintų, tas pats ar ne su batukais, nes tai svarbiausias dalykas, kaip jausimės, kitaip nenorėsime niekur eiti ar ne su žaizdom. Ir vienas dar svarbesnių dalykų yra tai, kad jeigu keliaujate, pavyzdžiui, į šalis, kuriuose yra daug drėgmės, kad rūbas kvėpuotų. Tai manau, medžiaga yra svarbiausias dalykas ir būtent dėl to praleidau daugiausia laiko, nes turėjau susipirkti beveik visą aprangą, kadangi mano apranga netinka. Ir tada supratau, koks yra skirtumas, kai medžiaga rūbų yra gera ir kvėpuoja. Tai yra medvilnė, bambukas ir linas. Ir wow, koks skirtumas. Net nebenoriu daugiau žiūrėti tą viskozę, jeigu atvirai. Ir su drėgme nėra juokinga tose šalise, kadangi viskas tiesiog, taip sakant, prakaituoja po valandos, netgi po 10 minučių. Taigi netgi visos medžiagos, kuprinių, rankinukų ir panašiai turi būti atlaikančios vandenį. Oda netinka. Ir būtent dėl to rinkausi šalis, kurios yra panašios savo temperatūrą, kad galėčiau naudoti tuos pačius rūbus. Taigi netgi pagalvoju apie tuos dalykus. Aišku, blogiausiu atveju gali viską susipirkti, bet įsivaizduokite, koks nemalonumas yra, jeigu nusipirkai kažką prabangesnio ar malonaus ir tenais nusiveži ir po kelių savaičių tas dalykas susivaro, nes jisai nėra tinkamas, nors galbūt kitur, tai būtų labai super. Bet pagalvokite apie tos dalykus prieš galvojant apie aprangą. Aš pati šiek tiek net nustebau kai kuriais dalykais, kas yra svarbu, kas nėra svarbu, bet svarbiausia, žinoma, yra patogumas. Kitas labai svarbus dalykas, aišku, yra technologijos, taigi kaip žmonės jūs pasieks arba kaip jūs ieškosite informacijos keliaujant, tai manau čia pagrindinis dalykas yra telefonas ar ne, ar norite, kad žmonės jums skambintų ar ne, aš bent jau naudosiuos savo senu numeriu
ir jeigu tikrai prireiks, nusipirksiu korteles vietose, bet aš telefoną naudosiu tik tai skambučiam, o internetui nusipirksiu eSIM-ą. Tai eSIM-as, kurį naudosiu, vadinasi Nomad eSIM, labai puikia kortelė, kuri leis netgi regionuose naudotis internetu. Man internetas yra labai svarbus dėl darbo ir nors renkuosi vietas, kurios bus geros internetu darbui, jeigu šiek tiek pakeliausiu ar norėsiu nueiti į kavinę, man labai svarbu turėti labai gerą internetą pokalbiams, kad jeigu ir kažkas nutiks, kad turėčiau antrą alternatyvą, tad man bent jau yra aktualu, kad internetas būtų ne tik superinis ir kad žinau, kad kai kuriam labai svarbu ar ne yra kaina, tačiau aš išleisiu Nomad eSIM nemažai pinigėlių ir labai to nesigailiu, kadangi žinau, atlikus paiešką, kad internetas bus puikus. Galbūt kai kuriuose kaimuose ir nebus, bet nemanau, kad juose ir dirbsiu labiau, bus tiesiog apkeliavimai ar ne. Bet naudojant įprastą internetinį internetą ar ne telefono, pinigai gali dingti labai greitai. Tai jeigu keliaujate ilgesnį laiką, naudokitės eSIM, labai, labai puikus, fainas metodas, dabar labai lengva tai turėti ir padaryti. Pati įsigijau tai prieš kelis mėnesius, patikrinau, kaip veikia ir, taip sakoma, tai lygiai tas pats kaip telefoninis internetas, tiesiog neturi numerio, veikia tik internetas, ar ne? Jeigu turite daugiau klausimų, tai parašykite, paklauskite, bet voilà, rekomenduoju, taip sakant. Ir su manim, tai pavyzdžiui, diskutuojant technologijas, tai irgi buvo daug apgalvojimų apie filmavimus ar ne visokius. Tai selfie stickas, kuriuo dabar darau filmavimą, dronas, nes noriu padaryti šiek tiek daugiau gražių nuostabių nuotraukų iš viršaus. Ir kiti maži dalykėliai, kaip mygtukai, šudeliukai, laidukai. Tai į viską žiūrėjau, ko man tikrai reikės ir kad tai neužimtų labai daug vietos lagamine. Dronas šiek tiek užims, bet tai vienas tas dalykas, kurį tikrai noriu imti, tai leidžiu savo tai padaryti, kadangi turėsiu dar ir šiek tiek mažesnę kuprinėlę kartu. Tai va, bet apgalvokite, labai svarbu ryšį, kaip susisieksite su kitais žmonėmis irgi, su savo šeima, su savo draugais ir keliaujant, jie kartais gali netgi labiau stresuoti negu jūs, norėdami pasiekti, pasižiūrėti, ar jums viskas gerai. Tai apsižiūrėkite, ar viskas su to veiks. Aišku, pilnai negalime žinoti, tačiau galime pasižiūrėti bent pagrindinius dalykus ir linkiu nepagailėti tam šiek tiek pinigėlių. Ir paskutinis dalykas yra rutinos nusistatymas. Manau, galbūt ne visi tai nori girdėti, bet bent jau aš tai labai akylai nusistačiau rutiną, kadangi ne tik darysiu šitos filmavimus, bet aš dar ir turiu kelis kitus projektukus ir kartu ir dirbsiu, ar ne, tai turiu labai atsižvelgti netgi į tam tikras valandas ar labiau savaitės dienas, kuriuose labiau pafilmuosiu ar koreguosiu ar panašiai ar kursiu, taip, ir kokiose dienose galbūt labiau keliausiu. Ir taipogi nenoriu pamiršti savo pačios rutinų, kurias dabar darau. Kelios galbūt šiek tiek keisis, bet atsižvelgiau ir apgalvojau atsisėdus, ką tikrai noriu išlaikyti, nes kelios tos rutinos man yra labai svarbios, padedančios man nusiraminti, ar ne? Tai nenoriu jų išmesti, kaip pavyzdžiui joga ir meditacija ir knygos skaitimai arba mokinimasis tam tikrų kursų, noriu jas turėti. Taigi, nusistačiau tam tikrą rutiną ir vėl per Notion, kaip noriu tai ar ne sekti ir tai daryti, kiek noriu netgi valandų praleisti keliaujant, nes, žinoma, ilgesnis keliavimas nebus daromas kiekvieną dieną, bet kaip tai padaryti, kad pamatyčiau ir vietas, bet kartu ir ne
perkepčiau tame, ar ne? Tai rutinos ir būtent yra tam, kad mes suprastumėme, kur esame, ko mums reikia ir išmoktume ir sustoti, bet kartu ir turėtume laiko nuostabiems dalykams, nes kai turime rutinas, jos savotiškai netgi mus ne tik kad nuramina, bet sudeda į vėžes, kur, pavyzdžiui, aš dažnai sakau, aš turiu daug laiko ir dauguma žmonių net klausia manęs, kaip aš viską spėju. Aš turiu dar netgi daugiau kartais laiko negu kiti žmonės, nes aš esu labai gera planuotoja ir struktūruotoja. Tai aš žinau, kad tą valandą kažką darysiu, aš atsisėdu, aš pasidarau ir po to turiu tas valandas, ar ne, taip sakant, tiesiog plaukti ir daryti, ką noriu, bet būtent dėl to, nes aš pasakiau tiesiai šviesiai, šitą valandą aš veiksiu tai. Ir tam tikrus tuos dalykus noriu nustatyti ir turėti savo rutinai. Tai nereiškia, kad kartais kai kurie dalykai nepasikeis, bet žinau, kad aš būsiu daug irzlesnė ir nemalonesnė, jeigu nepadarysiu savo dieninės jogos ir meditacijos. Tai ne tik dėl savo saugumo, bet dėl kitų man reikia tai padaryti. Ir dar turiu Gilberto sindromą, jeigu atvirai, kas nėra labai didelė liga, bet pastebėjau, kad jeigu aš nesikeliu tam tikrų metų arba išsibalansuoja mano miego ar ne rutina, kad nenueinu miegoti tam tikrų metų, nesikeliu tam tikrų metų ir nevalgau tam tikromis valandomis, aš jaučiuosi labai, labai išsekusi. Tai yra netgi ir dėl sveikatos ir pastaruoju metu man tampa vis svarbiau ne tik sveikatingumas, bet ir supratimas, kad jeigu aš savęs nemaitinsiu ir jeigu nesijausiu gerai, tai ar mano kūnas taipogi negalės man duoti 100%, ar ne? Nes tai yra mūsų pilis, ar ne? Tai va, manau, gavote dar daugiau tipsų apie viską. Epizodas ir vėl gana ilgas kaip ir pirmasis, bet viską paminėjome. Ir manau, paskutinis vienintelis dalykas, ką norėčiau akcentuoti, yra atsisveikinimas su žmonėmis ir netgi paklausimas gal tų žmonių, ar galėtų kažkas jumis palaikyti, kai bus sunku, žinojimas, kam parašysite, kai bus sunku, su kuo pasiskambinsite, nes keliaujant gali kilti ir komunikacija galbūt gali pasikeisti su žmonėm, bet gali kilti tam tikros problemos argi net išgyvenimai, kai norėsis tiesiog kažkam pasiskambinti ir pasisakyti, o laiko juostos netgi bus skirtingos, ar ne? Tai manau labai svarbu paklausti kelios šeimos narių ar draugų, ar viskas gerai yra susisiekti tam tikrų metų, jeigu užpuola labai didelis liūdesys ir panašiai. Ir manau, mylintys žmonės visada atsakys taip. Ir kartais net nereikia klausti, bet tiesiog pasakant, kad hei, kartais galbūt man reikės paramos, aš jaučiausi nemaloniai. Ar viskas ok, kad tau parašysiu, ar ne? Mano rate keli draugai netgi paklausė, ar nesijausi vieniša. Aš atsakiau, kad turbūt ne, nes ramuma man yra nuostabus dalykas ir vis tiek visada esame ir būsime prie žmonių. Ir manau, kad visatoje, net būdami vieni, mes nesame niekad vieni. Bet tuo pačiu ir suprantu, kad kažkiek vienišumo tikrai bus. Ir esu dėkinga, kad turiu nuostabius žmonės pasaulyje, netgi pasaulyje, nes jie iš visų šalių, kur galėsiu su jais tiesiog susisiekti, jeigu jausias nemaloniai, nes visi mes žmonės taip. Ir tas pats atsisveikinimas su žmonėm, noriu pasakyti, kad yra labai svarbus. Manyje buvo labai daug ašarų, netgi iškeliaujant iš Liuksemburgo, rašant žmonėm apie šitą ar ne projektuką, kaip kas vyks. Nežinau, kad kai kurių žmonių nematysiu ar ne metus laiko, kai kurie atvyks, bet tai yra savotiškas pasiruošimas netgi ir labai, labai gražus dalykas, daug gražių momentų iš to iškyla. Tad nenumokite taip ranką, padarykite atsisveikinimus su savo žmonėm, apsikambinkite, nueikite kavutės, apšnekėkite, kaip jų pasilgsite, išklausykite juos irgi, kaip jie jūsų pasilgs ir tiesiog mėgaukitės tuo. Tai labai nuostabu. Tad tikiuosi šitie punktai irgi jums kažkiek bent jau padės ar kažkiek netgi
susimąstėte klausydami jų, bet kokiu atveju, jeigu turite klausimų, klauskite. O aš kaip ir eisiu, pačilinsiu, reikia pasidaryti pertraukėlę, pailsėti, daug šnekėjimo, daug filmavimo, burna džiūna. Ir iki kito pasimatymo.